jau 9 metai kovoje. Šiandien yra 1953 metų gegužės 30 diena, apie 11 valandą. Šapališkis miškas netoli Šimkaičių. Išsikiuos, kad jau šis Joninė sutiks mūsų šeimą. Prisimenu, kai Simas Joninė žiūrėdavo į laužą. Būdavo yra prie laužo, paskui staigiai į mišką ir paparčių žiedų ieškot. Keista. Simo jau nėra 7 paros. Po 4 sutarė buvom pasitraukti iš čia. Šią naktį reiks iš čia dingti. Kur mes dingsime, jeigu tik Simas žino visas vietas? Кажется, я их нашел. Kaip ir kiti mano bendraminčiai, laikau, kad Sovietų Sąjungos savo ginkluotomis pajėgomis įsiveržė į mano šalį. Šį Sovietų vyriausybės žingsnį aš laikau neteisingu. Visus pogrindžio veiksmus, kurio dalyvio aš buvau, nukreiptus prie Sovietų valdžią, aš laikau teisingais ir nelaikau jų nusikalstamais veiksmais. Tik noriu pabrėžti, kad kiek man teko vadovauti Lietuvos kovotojų už laisvę kovai, aš stengiausi, kad ši kova laiktus humanizmo principu. Jokių žvėriškumų aš neleidau. Koks bus teismo sprendimas, man žinoma. Aš vis tiek laikau, kad kova, kurią aš vedžiau 9 metus, turės savo rezultatus.